Valdžios elite pykčiai ir kaltinimai vagystėmis. Kas čia per koalicijos partnerio šantažas? Gentvilui, nu, Eugenijų. O tu turi čekiukus? Aš pasakiau, kad jis nėra didesnis vagis negu jo deleguotas ministras. Ar čekiukų skandalas sugriaus konservatorių valdžią? Yra kokie nors dideli dalykai, kurie gali paaiškėti ir tada sprogs viskas. Pirmadienį 20 val. Tik per TV3.